GO3 pristato. Kokios sankcijos grėsia tiems žmonėms, kurie nesilaikys karantino? Yra baudžiamoji atsakomybė, bauda, areštas arba laisvės atėmimas iki 3 metų. Gal tarp jų buvo toks liktelėjęs su dideliais ūsais, didelėm akim? Čia aš! Jis šiandien pasišalino iš ligoninės savo vališką. Šit lanta, ministra! Apie pavojingą elgesį. Tiesiai prieš mano akis žmonės. Aliau! Kas nutiko? Visą lėktuvą veržia karantinuotis į kažkokį izoliatorių. Aliau, jie nori mane nužudyti! O jūs žinot, kad tokia veikla yra draudžiama pagal Lietuvos Respublikos įstatymus? Kuris ne tik turi, bet ir privalo paremti pandemijos situaciją likimo nuskriaustą žmogų. Tu turėsi rimtų problemų! Taigi jisai suprato viską. Labą dieną. Aš pažįstu Avi daugybę metų, tai padarų žmogus. Žmogus tik pamažiau kalbėti telefonu. Stiprink savo imuninę sistemą. Atsiprašau! Sėdės, patakiau!